čia sąlyga turbūt mus diktavo karantinas. Nes vis tiek karantino metu dauguma mokinių mūsų mokosi nuotoliniu būdu. Tai tiesiog atliepdami tai, vis dėlto tie puodai, dalis mūsų, dalis bendruomenės tiesiog stovi be darbo. Tai tiesiog norėjom tuo pačiu paminėti virėjo dieną. Ir tiesiog čia, aišku, nepavyko mums čia gal paskambinti tais varpais, kad tiesiog greičiau viskas baigtųsi ir kad galėtume tęsti mokymo procesą normaliai. Pastebėjom, kad dauguma žmonių nelaiko labai didelį puodų kiekį. Tai tiesiog kreipiamės į socialinius partnerius, kurie vykdo maitinimo, teikia paslaugas. Taip pat dalis prisidėjo mokinių, dalis kolegų. Tai va taip krapštėm. Pats rezultatas, aišku, labai malonus, kad pavyko, nenuvirto, nes labai didelių incidentų nebuvo. Aišku, kaip kiekvieną rekordą darant, tiesiog kitą kartą darytume šiek tiek kitaip. Nes, tarkim, darant jį ir nenorint laikas šiek tiek spaudė, būtų šiek tiek viskas tobuliau. Žiūrint pagal tai, ką mes turėjom pagal skaičio, tiesiog paskaičiavom, kad geriau patalpo visą tai atrodytų. Ateityje gal tiesiog, sakau, pasilikom dar šiek tiek ir kartelę, gal pavyks ir pagerinti šitą rekordą. Ir kiek trūksta iki tų 3 metrų? Imkim, kad 2,99. 2 metrai 99 centimetrai. Aukštas, patalpos aukštas. Ir mes dabar paimsim tarpą nuo puodo, nuo lubų iki puodo. Ir minusuosim iš 2 metrų 99, tada sužinosim tikslų piramidės aukštį. Ir mes išmatavom patalpos aukštį, kuris sudarė 2 metrus 99 centimetrus. Nuo patalpos lubų iki puodo pirmojo aukščiausiojo yra tarpas 3,5 cm. Atėjome 3,5, gavom 2 metrus 95 cm ir 5 mm puodų aukštį. Labai gera idėja, labai smagi kelianti nuotaiką, to labiau, kad susietų su tokia šaune švente, kaip šiandieną, kaip virėjo diena. Užregistravom 517, bet turėjau rankoje tuščią puodą ir pridėjau, tai 518. Kokia procesa buvo esmė? Atkreipti dėmesį, kad mes visgi, jeigu esame kūrybingi, tai nesvarbu, kokios sąlygos būtų, mes vis tiek kūrybingi. Kad ir mokinių neturim, kad ir nuotolinį mokymą organizuojame, bet vis tiek bandome atkreipti dėmesį, kad mes rengiame virėjus, kad laukia mokinių ir mes esam bet kokiomis sąlygomis pasiruošę. Ir tikimės, kad ateity puodai tikrai bus netušti, o pilni.